Anksčiau serale, grebėjai už krūtinės. Šaudinas vanduo. Kaip myžalas. Kodėl daugiau žymiausi mūsų vaikinai domisi kaulo rinkiniu? Aš viską sugadinau ir gailiuosi. Aš pasiruošusi pabandyti iš naujo. Draugai, draugai. Man tikrai labai patiko. Keista tik, kad atsikei mane į darbą. Atėjau aplankyti sūnaus. Kas tavo sūnus? Mama? Manėme, kad jūs nebegyva. Man ji mirusi. Gal gerai, kad mama čia. Tyrimai rodo, kad ligoniai daug sparčiau gyja, kai šalia artimas. Girdėjau, kol kas pabūsite. Panašu. Tėtis sykį sakė, kad grįžti namo ne visada taip paprasta, kaip atrodo. Lyg antras sykį bristum į tą pačią upę. Nežinai, kas tavęs laukia už durų. Grįžęs juk susidursi su tuo, ką palikai. Gal palikai šlovę ir garbę? O gal palikai draugus? Gali būti, kad jų neturėjai. Arba gal per daug bagažo susikaupė. Bet namuose tikiesi rasti viską taip, kaip palikęs. Tik du lagaminai svarbiausi mano gyvenimo vakarui? Atleisk, daugiau dviračių nepavežiau. Nusipirk didesnį dviratį. Mokyklos vakaras čia, ne jogos treniruotė. Niekam nesvarbu, ko rengsiesi, visi tavęs pasilgo. Drąsinti gali kitus. Abi žinome, kad nebuvimas nesukelia prieraišumo. Žmonės tiesiog tave pamiršta. Laimė šitoje skylyje, aš tik laikinai. Reikia grįžti mokyklon ir visiems priminti, kad vadovauju vis dar aš. Viskas bus gerai, kaip ir pernai. Oi. Pastrateguokime tavo išeimą. Dėliok daiktus. Susilaukė Ratched, susitvarkysiu pati. Ar ką pametei? Taip. Visus futbolo įgūdžius. Spyrį kamulio varimą, Leo, ką tik pradėjai fizioterapiją. Tuos įgūdžius atgausi po kelių mėnesių. Neturiu tiek laiko. Šį rytą man parašė Stanfordo sportininko agentas. Sakė, pernai matė, kaip žodžiu ir kviečiasi iš kitą metą į komandą. Bet tik nežino, kas nutiko mano kojai. Jeigu nežaisiu futbolo, negausiu stipendijos, neįstosiu į koledžą. Na, juk vaikštai. O kuo tai susiję? Dar neseniai tu abejojai. Vaikščioti vieną. Žaisti profesionalo futbolo, kas kita, jokie terapeutai neišmokys. Nebūtina apsiriboti ligoninę. Tu pasieškok, aš paskambinsiu. Dabar tikrai norėčiau jūs apkabinti. Praeis. Pirkiniai internetu? Neseniai išsiskyriau su vaikinu. Tai keičiu statusą į vienišą. Dieve, kaip tu? Aš puikiai. Kas kad paskui jį atvykau čia, palikusi šeimą, draugus? Toks gyvenimas, ar ne? Gerai, kad darbų čia visada daug. Pasinersi ir neprisimins jo vardo. Benas. Jis vardu Benas. Džordi, aš čia. Labas, maniau iš ryto ateisi. Atleisk, bet steptelėjau tau kai ką paimti. Mačiau seksą ir mestę, kai Samantha vėžiu sirgo. Ačiū Dievui už HBO.
Kodėl tai pasipošusi? Buvau pokalbėje dėl darbo. Kad juk padavėjauji, Fresne. Sunku į Los Andželą važinėti. Mama, nereikia. Kai išeisi, turėsime butą. Aš turėsiu gerą darbą, greit visą tai pamiršime. O jeigu neišeisiu? Išeisi. Tu negali būti tikra. Gal ir esu. Aš tavo motina. Leisk man rūpintis tavimi, o tu stengiasi pasveikti. Kada paskutinį kartą mankštinai žandikaulio raumenis? Ir kodėl ne prie draugių anoreksikių? Jos man nedraugės. Ko nori? Šiaip svarstau. Kas gaus rožį naujausioje vėžininko viengukio serijoje? Ar juodbruvas gražuolis Džordis, ar visų mėgstamas Leo? Pirmiausia, ne tavo reikalas, o šiaip ne vienas man nepatinka. Gerai. Tik prašau nekankinti mano bičiulio Leo. Tu nesveikai domiesi Leo draugėmis. Aš smalsus. Smalsus. Įsimylėjęs jį. Vadink kaip nori. Jeigu jį mylėčiau, sakyčiau tiesiai šviesiai. Vyrai tiesmuki. Sveikos. Gali būti, kad kito vakarėlio ir nebesulauksiu, kokia būtų tragedija. Prilygstanti Titanikui ar Nicki Minaj kvepalams Menagerie. Mūsų su Benu išsiskyrimui. Slaugė Jackson, jeigu nenueisiu į tą vakarą, aš... Oskaras už baisiausią vaidybą pediatrijos skyriuje atitenka... Kara, patausok ašaras mokyklos vakaro karalienės kalbai. Palauk, tai galima vykti? Čia ligoninė, ne kalėjimas. Vykti galima, su širdies monitoriumi ir palidove. Su monitoriumi susitvarkysiu, bet su jumis ten ne už ką neįsiu. Ar įstengčiau atsitiesti po tokio smūgio? Pasirink mane, važiuok tu, Britane. Dieve, kaip reikės rengtis? Ką jums čia Vegose bufetas? Jos Džordžiai. Gal norite? Atnešiu jums paskaityti. Nustatėme, kad Džordžiai Juingo sarkoma. Pasidomėkite jo ligą. Dar yra paramos tėvų grupė, galite kreiptis. Dar man reikės jūsų kraujo. Gali būti naudinga iki kitos operacijos. Bus dar operacija? Bent viena. Gal daugiau. Viskas lankstinukose. Nepatinku aš jums, ar ne? Man patinka jūsų sūnus. Atleiskite, kad nespėjau į pradžią. Bet dabar aš čia ir labai dėkoju už pagalbą. Ką pasakysite? Paramos grupė susitinka 7 valandą. Ar viskas ten gerai? Kaip tau? Kaip rausva? Labai mielai pasakyta. Ar per rausva? Lyg į saulę žiūrėtum. Susimirksėjusi matau taškus. Daktaras McAndrew teisus. Geriausia pasinerti į darbus. Kaip patinka mokyklos vakarai, o tau? Kad nesu buvusi. Gal ir nustepsite, bet savo mokykloje nebuvau mėgstame. Tikrai stebėtina, kaip galima tavęs nemėgti. Man įsivaizduoti nereikia. Tokia mano tikrovė. O čia geriau? Žinoma, daug geriau. Kas jūsų veidui? Man nušvitimas. Važiuojame tą vakarą kartu. Gal ne.
Verčiau jau spoksosiu į sieną. Dėl to mane ramu. Tau ligoninėje pernelyg jauku. Ateis laikas, kai teks ten grįžti. Puikiai proga pasižmonėti. Šokiuose, kur nieko nepažįstu. Karą pažįsti. Ir mane. Manau, tau tai padėtų. Ar galite tai paremti statistiką? Kalbu ne kaip slaugė, o kaip draugė. Na ką, nelabai galiu rinktis, ar ne? Nelabai. Ar esate girdėję, kad į mokyklos vakarą eitų slaugė, anoreksikė ir striuksių vadovė? Ir aš ne. Raudono yra iš jo draugija, pirmojo sezono 4 serija. Artimiausias man tinkamas paralimpinis centras Chula Vistoje. Pavadinimas skamba kaip ne miesto, o spurgos. Iki jos 3 valandos kelio. Neprivažinėsiu ten kas savaitę. Ir gerai, nes nereikės. Gal aš keistuolis, bet pamišęs dėl bionikos. Raidės T žymi titaną, iš jo tvirčiausių žemės metalo jo koja. Neįsižeiskite, bet interneto vaizdelis ant kojų manęs nepasatys. Tavo metų Tajus čia praleido porą mėnesių. Po to pateko į UCLA komandą ir tapo profu Europoje. Kalbėjau su juo rytą. Pažįstate Timą Tajų Džonsą? Jis sutiko kitą savaitę atvykti tave treniruoti. Rimtai? Neįtikėtina. Nėra už ką. Imuninės histochemijos naujovės, vėžių diagnostika. Kas čia? Pavakario skaitalas? Slaugė Jackson davė, kad susipažinčiau su Džordžio liga. Tai bent, aš tai skaičiau 3 onkologijos rezidentūros kurse. Rimtai, nemaniau, kad motinai reikia ir medicinos mokslus išeiti. Kad nereikia, atrodo kitaip. Aš iš kailio neriuosi, kad būčiau šalia vaiko, tik niekas nenori. Džordis nori ir ištversi, kaip ir kiti tėvai, kurių vaikas pasiligojo. Pamatysi. O šitą aš pasiskolinsiu. Ei, ar to tikrai reikėjo? Negi moteriai negalima pasimėgauti kėdės teikiamais malonumais. Nedaug tų pramogų. Būk gera. Atstok nuo Evos Palacio. Jei ir taip nelengva. Mėginau ją apšviesti. Jei galvotum tą galvą, kurią reikia, ir pats suprastum, kad ji nepatikima. Galvoju tą galvą, kurią reikia. Klausausi Džordžio. Džordžiui reikia šalia motinos. Man nuojauta kužda, kad ta moteris nieko neduos. Nuojauta mano niekada neklysta. Nesakau, kad tobula, bet stengiasi. Galėjo labiau pasistengti augindama. Tai, kad neaugino. Pametė pas močiutę, kad turėtų savo laisvę. Ar žinai, kiek žmonių svajoja apie galimybę auginti savo vaiką? Kiek paukotų vien už galimybę turėti sūnų kaip Džordis? O jį pametė, kaip nulį. Žmonės klysta. Nereiškia, kad turi jiems atleisti. Kaip smagu visada būti teisiai. Toks jau tas mano kryželis. Pati su savimi mylėčiausi.
Ką šita čia veikia? Staigmena, pasiimsime ir ją. Nieko panašaus, su ta princesė aš neįsiu. Sakiau, kad geriau nereikia, nesileisk jos slopinama. Kaip galėčiau, juk ji tokia lėkna ir graži, gal tavo pilvas plaukuotas? Dar žodis ir važiuosime be tavęs. Ei, mokykla juk mano. Ei, man nusispjaut. Bet ji ne... Na, tiek to. Eime, pagaliau. Neįsijaus, giltinė. Kad leidau tau čia eiti, dar nereiškia, kad mes bičiulės. Nuo šiol mes nepažįstamos. Ir aš visai netroškau čia eiti. Gal net mažiau nei to. Vargo ar įmanoma. Palauk, kol Britinė pasatys mašiną. Atsiprašau, ar mes pažįstamos? Prisipažinsiu, gėlę nugvelbiau nuo velionio. Eime. Negaliu patikėti, kad tu čia. Kodėl tu čia? Pamaniau, kad bus neprošal draugas. Čia visai ne mano aplinka. Net savo mokykloje tai, kad tas pats. Juk visos mokyklos vienodos. Kur dabar būtum? Ko gero ten. Žiūrėčiau į telefoną, lyg siųsdama svarbią žinutę. O iš tiesų tai skaityčiau knygą. Šokiuose skaitytum knygą. Dagilis, literatūros šedevras. Bet juk šokiai. Autorė Pulicinerį laimėjo. Sakiau šokiai. O tu turbūt būtum tarp jų. Maždaug, bet grįžiočiausi. Ieškotum ko antro pagal gerumą? Ne, ko nors tikro. Ištroškau. Atnešiu nekoloringo, maistingo, gaivaus vandens. Pirmin. Nekoks tu lošėjas, visai ne pokerio veidas. Gal ir taip, gal ir ne. Gerai, aš šaukiu. Eina sau, kvailos lošimas. Štai kur tu visur ieškau. Ką čia veiki? Šį vakarą tėvų susirinkimas. Kaip jautiesi, Džodžio? Nekaip, bet dar nevėmiau. Tai kol dar gali pasilinksmink. Nueikite su draugu į kiną. Nusipirkite spragėsių ar gėrimų, ko norite. Rimtai. Im, kol neapsigalvojau. Tavo mama visai nieko? Girdėjai? Ramiai. Aš visai nieko. Tai einam. Kai grįšiu, dar tave rasiu? Kad neturiu kur daugiau eiti. O dieve. Tokioje šviesoje tu panašiai Beyoncé baltaodė sesutė. Daug dažį atnešiai, aišku, bet yra svarbesnių dalykų. Kas per velnės, ar kvimbiai nesakai, kad aš su prisivojimais blizgučiais? Visoms parašiau. To ir bijojau, padėtis nebevaldoma. Gerai, bet reikia pasišnekėti, negaliu dabar šnekėti. Reikia eiti ir visus užvaldyti, Beverly Hills amuštynė su peiliais. Pirmasis šviesiplaukės kraujas, sugadinau tau suknelę. Gal kita turi? Kara Sauders.
Kaip šauniai atrodai, ar ne? Čia tai keista. Sveika sugrįžus, bičiule. Malonu grįžti, bjaurybės. Karas savo stichijoje, ar ne? Rotai? Sveikas, Deivai. Tu gyvas, lyg krūtų. Malonu tave matyti. Atrodai. Plikas? Taip, bet šauniai plikas. Atleisk, jei negražiai pasakiau, nemačiau tavęs po... Bėžiu? Norėjau sakyti varžybų modestę. Ai, tiesa, kaip per pratesimą tave aplašiau. Ką čia veikia, grįžti mokyklą? Ne, atlydėjau draugės iš ligoninės. Nesitikėjau, kad tu toks silpnas. Kad ne. Aš stiprus kaip niekada. Tik prie naujos kojos reikia priprasti. Iki atkrintamųjų būsiu vėl aikštėj. Jėga. Tavo komandai prireiks tavo... kovinės dvasios. Dvasios. O kampinių smūgių? Ir jų. Gerai, kad komanda tau laiko vietą. Nelaiko. Komanda man išsaugojo vietą, kad vėl tave pažeminčiau visų akivaizdoje. Kaip aną sezoną. Malonu tave vėl matyti. Galime pasikalbėti. Ar sėdžiu jūsų vietose, atleiskite? Dieve. Atsistojusi dar dailesnė. Ką? Tiesiog nebuvome mačiusios dydžio 000. Tikra viena ragė. Reta ir graži. Ačiū. Kokia tavo paslaptis? Trečiadienis dvi širdies treniruotės, tabato stovykla, pirmadieniais vizuali mityba. Penktadienį želmenų sultis, sekmadieniais nevalgai visai? Ne, man diagnozuotas mytybos sutrikimas, guliu ligoninėje. Kokia tu pareiginga? Aš negaliu prisiversti, reikia nufotografuoti. Taip, kaip mat išgarsėsi. Šypsina. Kai tokios draugės, gal Emai geriau vienai. Kaip tu? Chemija sunku, jaučiuosi baisiai. Tau bent pritaikė programą. Tad nenupliksi, kaip plikis Leo. Tas tai visai kaip profesorius Ksavieras. Jis net vežimėlėje. Kalbant apie Leo su Ema. Kaip tau jie? Štai kodėl su manim šiandien draugauji. Mano draugystė tau neįdomu. Nori išsaugoti santykius su Leo. Ir išpiešti paskalų iš manęs. Ne, tu man tikrai netrukdai. Tik bandau suprasti, kaip vyksta viskas. Kad ir kaip keista, mano gyvenimas dabar kaip niekada stabilus. Atsirado mama, aplink mėgstami draugai. Tu irgi. Tikrai dėl merginos to neaukočiau. Jėga. Broliai. Raudono raiščio draugija. Turbūt keista, kad ir vėl mama šalia, kai taip ilgai nebuvo. Tokia jau ji. Motinystė jai lyg atostogos. Rimtai, taip įdomu, susiperka įrangą, po dviejų dienų jau nori namo. Bet atsirado čia, kai tau jos taip reikia. Tos atostogos jai neprašal. Jei nebus gardžių spragėsių, varysiu namo. Dievulėliau, tu čia. Norėjau padėkoti už tą įkvėpimą. Gerai, įstengime pamiršti skriaudas. Nesuprantu, ko tau iš manęs reikia. Kaip aš tave myliu. Dieve, sulaužykite jūs jai stuburą galutinai, ji mane užpuolė. Ar Ana? Vargšelė taip kenčia. Kaip ir tu. Kaip kas? Čia atsiranda tamsių dėmių. Ji labai padėjo su tavo pristatymu. Kokiu pristatymu? Gerai, tai staigmena. Bet gali žvilgtelti. Kara mieliausias, dosniausias, kantriausias žmogus gyvenime.
Tokia tragedija ją palietė, ji buvo tokia graži. Bet palūžo širdis. Karą mylėjo patarnautojai. Senukai. Ir visi benamiai. Ką jūs darote? Juk tu sergi, gal mirsi. Labai tave užjaučiame. Ką? Taip mokyklos vakaras virto gailesčio vakaru. Ar leidai Džordžiui eiti į kiną? Ir ne tik, dar $50 daviau. Kas sakė, kad taip galima? Nevalia ligoto vaiko išleisti iš ligoninės. Kad atrodė viskas gerai, nieko panašaus. Jam vėžys, jo organizmas kovoja su daugybė baisių chemikalų. Jam reikia ilsėtis, kai norėsi jį pamaloninti, pasitark su manimi. Atsiprašau, nežinojau. Nieko, nieko. Ilga diena buvo. Tikrai. Mielai ko nors išgerčiau. Tave domintų? Man reikia budėti. Kada baigsi? Eva, juk sutarėme, kad to daugiau nebus. Kad prieštaringus signalus siuntė. Atleisk. Gal sutelkime dėmesį į Džordį. Suprantu, kad norėjai jį pamaloninti, bet prieš pagerėjimą jam pasunkės. Ne visada yra greitų receptų. Palieku tau jį gydyti. Motina būsiu aš. Kvaila. Kiek mielų porų? Ačiū. Ar linksma? Taip. Ei, kur eini? Varau iš čia. Visoje šitoj velnio šventėj pamišė dėl mano sunkios širdies ydos. O ką, juk tau patinka dėmesys? Taip, tik ne toks. Vaikščiodavau šiais koridoriais kaip Mozė. Skirdavosi minios. O dabar visi su manimi kalba, glaustinėjasi. Tai dėl to, kad tu jiems patinki. Paistalai, verčiau tegu bijo. Kas tu tokia, Tonis Sopranas? Kas čia per mąstysena? Gal tau ir patinka, kai tave vadina vėžininku? Plika galvi tipu, be kojų, o man gailesčio tikrai reikia mažiausiai. Linkėjimai nuo vikingų. Su didžia pagarba ir nuolankumu. Skelbiu rojaus užutekio mokyklos 2014 metų karalienę. Kara Sanders. Šok. Aš galiu eiti. Draudimo sumetimais maloniai prašau sėstis. Ne tokio vežimo tikėjosi. Kaip sekasi? Gerai. Taip, užkroviau jums medžiagos. Jeigu kiltų klausimų, mielai paaiškinčiau. Ar mane kokią nors kvaišą laikote? Tik noriu padėti. Atleiskite, aš labai šiurkščiai kalbėjau. Šiurkščiai. Pone, aš pratusi, o pasipūtimo ir žydinėjimų nepakęsiu. Ar turite vaikų? Neturiu. Bet dėl mūsų iškių ligoninėje darau, ką galiu. Gal jūs puikiai slaugė, bet nenutokėte, kas yra motinystė. Nereikia man jokios pagalbos. Labas. Kur buvai? Susipažinau su merginomis, čia Brooklyn, o čia Bekė. Labas, malonu. Nuo tavęs rūkalų kvapas. Brooklyn rūko. Buvau su jie laukia.
Mėlyjei, prasideda jautriausia mokyklos šventės dalis. Klausiu, kas merginą daro karalienę? Narsa, švelnumas ir lygi veido oda. Kara Sauderis tuo ir pasižymė. Bet svarbiausia, karo širdis. Prieš karūnuojant naująją karalienę, mokyklos striksė sukūrė filmuką Karos garbei. Palaukite, aš noriu kai ką pasakyti. Suprantu, kaip jautiesi, parodžius meilę, sunku sustoti. Lik čia, sūnau. Keli žodžiai apie Karą Sauders. Pažįstu ją tik 5 dienas. Bet tos man 5 dienos su Kara per akis. Nes tokios bjaurybės kaip Kara dar nebuvau sutikęs. Taip ne karalienė, jo diktatorė. Šalta, savanaudė tironė. Neverta jį atjautos ir šios karūnos. Jeigu nori būti didvyris, per vakarą negelbėk daugiau nei vieną panelę. Iš kelio. Aš slaugė. Koks gerybių kalnas. Ei, kas tau? Pala, man silpna. Palauk, vandens atnešiu. Ne, neik. Jordi. Jordi. Jordi, kaip jautiesi? Nagi. O dieve, kažkas jam yra. Tikrai nesu tokio mačiusi. Chemija. Šalutinis jos poveikis. Tuose paikose jūsų skraitėse parašyta, kad pirmą parą nepykins. Dažnai nepykina, bet tai individualu. Neaišku, kaip reaguos organizmas. Ar ilgai pykins? Gali visą chemoterapijos kursą. Ačiū. Atnešiu dar rankšluosčių. Dieve, gana! Jau geriau. O kaip tau? Taip ir įsivaizdavau tą šventę. Net jeigu jūs tik draugai, taisyklė tokia. Šokis su atsivesta mergina. Tikrai nieko nenori? Dar apkloto, užkandžių. Ačiū ne. Pasidėk šalia. Žinai ką? Atnešiu tau imbierinio alaus. Burbuliukai gerai skrandžiui. Mama, nenoriu imbierinio alaus. Dabar gal ne. Gal vėliau. Tuoj grįšiu, gerai? Kaip tu? O ką? Vertimas, tu mane žiauriai užknisi. Mašinoje beveik nieko nesakei. Kodėl lipai ginti Karos? Nes jai buvo sunkus vakaras, taip jai reikia, ji blogas žmogus. Gal, bet gailesčio nevertas nei vienas. Tu nesuprasi, nes tavęs nieks nesigailė. Nebūtina tau ligoninį gulėti.
Nebūtina tau čia būti. Jackson. Ei, galim šnektelt. Kaip tik tavęs ir ieškojau. Norėjau atsiprašyti. Dėl Evos aš klydau. Nežiūrėk taip, net aš klystu. Šį kart ne. Vakar Eva išvažiavo. Kas čia? Jie atsisako Džordžio globos. Jis netrukus taps veiksniu nepilnamečiu. Kitaip sakant, liks vienas. Taigi, atsiprašyti tavęs turiu aš. Atleisk, kad nepatikėjau tavo nuojautą. Abu trokštume to paties. Viso ko geriausio Džordžiui. Ko gero jis dabar mūsų. Nuo tada, kai įžengė pro duris. Turiu naujienų, kas buvo, kai išvyka iš vakaro. Man nesvarbu. Gerai, tada turiu žinių, kas buvo Anai, kai tardavai vežimėliu. Man taip pat neįdomu. Man nusispjauti į rakitikę, šventę ar mokyklą. Negrįšiu ten. Palauk. Tu rimtai? Rimtai. Nuo šiol galėsi nebebūti pakalikė. Tai gal galiu tave lankyti kaip draugė? Laisva šolis elgtis kaip tinkama. Nenoriu, kad mane Tajus treniruotų. Galime savaitę prastumti. Paskambinsiu jam, nesupratote. Nenoriu treniruočių. O kaip stipendiją gausi? Neprašysiu. Paieškojau visi straipsnį apie Tajų, prasideda jo liga. Nes jis ją šauniai nugalėjo. Padarė neįmanoma, ir tu padarysi. Nebūsiu futbolininkas nugalėjęs vėžį. Nebebūsiu visų dėmesio objektas, talismanas. Nesakysiu didžių kalbų. Nenoriu kelti gailesčio. Tiesiog noriu būti paprastas vaikinas.
Daug galvoju apie namų sampratą. Namai nebūtinai vieta, kur kadaise buvai toks, koks buvai. Jie neatspindi tavo veiksmų, net gyvenamosios vietos. Namų jausmas būna tarp žmonių, kurie tavim labiausiai rūpinasi. O jeigu taip, gal jūs jau esate namie? Tekstas išverstas ir įgarsintas filmai.in svetainėje tekstai garsino Ryčka 99.